Sveiki. Šiandien 15 min studijoje svečiuojasi rašytojas, žurnalistas Dailius Dargis. Malonu, kad atvykote vėl. Sveiki, gyvi. Ir šiandien kalbėsime apie naujausią jau 8-ąją jo knygą Holivudo monstras iš Lietuvos. Tai gal pats trumpai pristatykit, apie ką yra šita knyga ir kas čia sudėta į ją. Taip, tai yra visiškai teisingai, tai yra 8-oji mano knyga, visiškai nauja knyga, po daugiau nei 2,5 metų pertraukos, nes mes anksčiau esam bendravę prieš tai, tai buvo ir kitų projektų pristatymų, tai buvo ankstesnės knygos, kurios galbūt perleistos, papildytos, išplėstos, buvo ir filmas, ar ne, apie kurį mes kalbėjom dokumentinis, bet vat visiškai nauja knyga per tuos kelis metus ir susidėstė, taip sakykime, tai vat būtent šita Holivudo monstras iš Lietuvos. Ir tai yra knyga, galbūt šiek tiek ir apgaulingai atrodys žmonėms visuomeniai, tai nėra knyga vien tik tai apie vieną veikėją, žmogų, kuris Amerikoje pagarsės kaip vienintelis lietuvis nuteistas mirties bausme. Ir vykdės tikrai pakankamai tokius kraupius, šiurpius nusikaltimus, kurie verti atskiro netgi Holivudo jo, filmo, kaip yra teigiama ir reklaminiai kampanijai, ir kitų žmonių apžvalgose. Ir šiaip pirmais įspūdis gali susidaryti žmonėm galbūt iš pavadinimo, iš viršelio, iš kai kurių kitų elementų. Tai galbūt knyga daugiau apie epochą, 90-osius, Vilniaus brigada, nes labai daug tam vietos yra skiriama, žmonės, kurie buvo arti Vilniaus brigados, žmonės, kurie darė verslus, kuriem gyvenimai susiklostė tragiškai, ir būtent vat yra Jurijus Kadamovas, mano šitos knygos pagrindinis figurantas, kaip aš sakau, tas 90 metų atspindys, tas asmo, kuris darė verslus, kuris tuo metinėje santvarkoje epochoje bandė tapti milijonierium, įžymybę. Šiaip žmogus turėjo tokį pomėgį, pavadinkim, eiti į sceną, į visuomenę, nes buvęs yra būgnininkas, vėliau kalėjime jau žinomas ir kaip ir dailės, avantgardinio meno kūrėjas, tapytojas, šiandien daugiau geriau yra žinomas netgi Amerikoje. Ir žodžiu, žmogus, kuris, tarkim, siekia įvairiausių verslų, siekia ir vėliau tiesiog papuolė į tą, sakykim, mafijos kriminalinio pasaulio mėsmalę, prasiskolino, išvažiavo Ameriką, Amerikoje bandė atversti naują puslapį, bet ten prasidėjo visiškai kiti nusikaltimai, visiškai kiti dalykai, apie kuriuos šiandien jis skamba tarptautiniai žiniasklaidai. Gal galit papasakot, kaip jisai susijęs su Vilniaus brigada, nes kas, jeigu kas domėjosi Dekanidzėm, tai turbūt vargu, ar Kadamovo pavardę girdėjo ir kad jisai figuravo, tai kaip jisai vat buvo susijęs ir nuo kada jisai susijęs? Iš tikrųjų, geras klausimas, nes man pačiam buvo tokios labai įdomios momentai, tokie buvo įdomus, užklupę tuo metu, kaip aš rinkau medžiagą apie Jurijų Kadamovą ir kalbėjausi su oficialiais, tarkim, pašnekovais, su oficialiais šaltiniais, žmonėmis, kurie tuo metu dirbo teisėsaugoje, Vilniaus policijoje, prokuratūroje, teismuose, buvo tarp advokatų, žinomi, kitų tarnybų darbuotojai, kurie dabar jau šiandien yra veteranai, nedirbantys sistemoje, bet ir tie, kurie kažkiek galbūt dirba. Tai kas buvo įdomu, kad perklausiau bemaž 50-100 žmonių, kurie buvo oficialūs teisėsaugos pasaulio žmonės arba žmonės, kurie buvo susiję su teisėsaugo, ir nei vienas man negalėjo pasakyti apie Kadamovą nei sakinio. Tiesiog sako, taip, girdėjom, kažkur skaitėm, kažką matėm, kažką lyg prisimenam, kad toks buvo Amerikoje, ten kažkoks lietuvis prisidirbęs, bet daugiau ir viskas. Vat tas ir buvo keišiausia, įdomiausia. Tai man tas susijungė toksai žurnalistinė, kaip čia pavadinti, nežinau, psichozė, mechanizmas, kad jeigu mane pasako netgi oficialus buvę to laikmečio pareigūnai apie Kadamovą, nei žodžio, tai aš pats susirasiu. Ir taip ir įvyko, iš tikrųjų, kad aš pradėjau labai aktyviai bendrauti su vyriausiais verslo pasaulio žmonėmis, kurie mane nuvedė iki Kadamovo aplinko žmonių. Galų gale didžiausias proveržis turbūt įvyko tada, kaip aš jau prašnekinau jo pirmosios šeimos atstovus, tai yra jo pirmoja žmona gyvenusi su Kadamovu ilgą laiko tarpą čia Vilniuje, ir jo sūnų. Tai buvo, tarkim, tie du tokie kertiniai žmonės, kurie man papasakojo apie tą biografiją ir tos momentus, kurie galbūt iki šiol niekada nebuvo atskleisti mūsų žiniasklaidoje, nes apskritai žiniasklaidoje labai taip šikščiai buvo viskas paskelbta apie jį, ir netgi toje pačioje Amerikos žiniasklaidoje dažniausiai yra dėja pristatomas kaip Rusijos mafijos atstovas. Net ne lietuvis, bet kaip Rusijos mafijos atstovas, nors jis niekada nesipurtė savo lietuviškos kilmės, savo pilietybės. Jis ir teisme Los Andželo prieš pirmą teismo sprendimą labai rėkė garsiai ir aiškino, kad jeigu manim nieks nepasirūpins, aš atsisakysiu Lietuvos pilietybės ir aš tada Rusijos pilietybę
norėsiu tiesiog savo užsidėti ar persijimti, kaip čia pavadinkim. Jis tiesiog grasino net instancijas, užsienio reikalų ministerija, Lietuvos ambasadorius, konsulus, va, tokiais va, būtent savo, kaip sakau, teiginiais, prašymais, reikalavimais, bet visgi jis nesisakė tos lietuviškos pilietybės, tapatybės ir kaip sakau, nors ir yra žmogus su rusiška pavarde, bet labai dažnai akcentavo tą vat, momentą, kad Lietuvoje jau nebėra eilę metų mirties bausmės, kad būtent paskutinisis Lietuvos teisėsaugos kriminaliniam pasaulyje nuteistas žmogus mirties bausmė tai buvo būtent Borisas Dekanidzė, kur būtent sušaudytas 1925 metų Liepą, vat, kaip tik 25 metai bus ant nosės. Ir šitos knygos pasirodymas, sakykime, buvo šiek tiek surištas su šito sukaktimu, aš neslėpsiu, nes tikrai šiais metais sukanka ketvirtis amžiaus, 25 metai, kaip vat, būtent galima sakyti, buvo nuteistas su žurnalisto Vito Lingio mirties nužudimo užsakymą Borisas Dekanidzė. Ir man iš tikrųjų, bendraujant su Kadamovo aplinko žmonėmis, išaiškėjo labai daugybė tokių įdomių momentų, kad jisai bendravo su pačiais ryškiausiais ir didžiausiais Vilniaus brigados žmonėmis, tai yra tėvų ir sūnum, Georgijum ir Borisu Dekanidzėmis. Jisai iš jų skolinosi pinigus, jisai bendravo draugiškai, bičiuliavosi, dar kažkokie ryšiai ten juos sėjo. Ir kaip aš supratau iš pasakojimų, ir aišku, tai rašoma šitoje knygoje, būtent kad Kadamovo verslus ir finansavo Dekanidzės, Dekanidzė vyresnysis, Georgijus Dekanidzė, nes jau tuo metu Borisas buvo teismo salėje už Lingio nužudimą ir buvo suimtas. Ir galų gale netgi Kadamovas buvo kaip ir vairuotojas galimai, ir tiek Boriso, tiek Georgijaus Dekanidzės. Ir žodžiu, jisai tiesiog buvo tuo metu sugalvojęs labai progresyvius verslus ir vienas iš tų progresyvių verslų tai buvo pirmųjų amerikietiškų limuzinų nuomos punktas Vilniuje. Ir būtent jisai buvo, galima sakyti, tas biznis užsuktas verslas, pakankamai įdomus to laikmečio verslas, 95 metai tai buvo, iš Vilniaus brigados pinigų, tai yra vienareikšmiškai. Tai ar teisingai suprantu, kad jisai liko toks inkognito ir neišgarsėjęs Lietuvoj, kadangi jisai na, nesivėlė į tuos nusikaltimus ir buvo tiesiog verslininkas solidus? Galima sakyti ir taip, nes iš tikrųjų, kaip buvo rengiama operatyvinė byla, amerikiečių teismui buvo specialiai renkami duomenys apie jo prasižengimus Vilniuje, Lietuvoje, kitose galbūt valstybėse, tai amerikiečiai nesurado jokių įrašų, jokių kažkokių tokių prasižengimų, kuriuos jis būtų turėjęs praeityje. Tikrai nieko panašaus nebuvo. Ir sakykime, kad, sakyčiau, jis buvo švarus žmogus čia vat, Lietuvoje, Vilniuje, jis buvo žinomas tiesiog kaip verslininkų tarpe. Ir vienas iš jo verslo partnerių buvo Semionas Dėlnikas, irgi labai garsus praeityje Vilniaus verslo atstovas, kuris būtent irgi padėjo, kas įdomiausia, sužlugdyti Vilniaus brigadą. Tai yra, identifikavo Vito Lingio žurnalisto žudikus, mirties užsakovus ir tarp jų buvo irgi tam tikras toks kertinis momentas, konfliktas, apie kurį taipogi irgi rašoma knygų ir jie netgi teismuose vienas kitą ten apriekė. Kadamovas, kaip bebūtų keista, buvo momentas, kai pradėjo liudyti už Vilniaus brigadą prieš savo buvusį verslo partnerį ir ten tokie vat, susikirtimai tarp jų visokiausiai prasidėjo. Kaip sakoma, vienas ant vieno varo, kitas ant kito varo ir šiandienai patikrinti, kas ten ką labiau apgavo, ar daugiau uždirbo, ar pradirbo, tai sunku pasakyti. Bet šiaip jisai tai buvo toksai nauneiminis žmogus, tiesiog žmogus, kaip žinomas, kaip verslininkas, kaip žmogus susijęs su limuzinų nuoma, nes visgi jų buvo ofisas tuomet labai garsioje vietoje pačiame sostinės centre, sakinkim, tai Vilniaus sporto rūmose, kurie šiandien stovi, apšiūrė, liūdni ir tampa tik tai kažkokių video lokacijų vieta, ar ne, ar šiaip grafiti mėgėjų pasilinksminimų, kaip sakau, vieta. Ir tuo metu jie turėjo vat, būtent tenai patalpas išsinomavę ir tenai stovėdavo pastovė tie limuzinai, du balti iš Amerikos atvežti ir galėjo jais visi naudotis. Tiesa, aišku, verslas neprigijo, nes limuzinų nuomos verslas, kiek aš domėjausi, kur kas labiau tuo metu vykęs buvo Kaune, bet ne Vilniuje. Tai vat, tarkim, kažkaip jiems su tais limuzinais labai nesisekė, paskui buvo dar eibė kitų tokių verslų, kur irgi jam ne vis nepasisekdavo. Ir jo buvo didžiausia klaida, kad tai buvo daromi verslai už kitų žmonių pinigus. Ir tame tarpe Vilniaus brigados žmonių pinigus, o kaip žinia, mafija niekada nedovanoja skolų. Tai čia gal ir buvo priežastis, kodėl jisai išvažiavo iš Lietuvos į Jungtinės Amerikos valstijas, kas jį paskatino
persikraustyti, nes na, tuo metu ir Lietuva buvo galimybių šalis, galima sakyti, ypač jeigu tu triniesi su nusikalstamo pasaulio asmenybėm. Taip, iš tikrųjų tai buvo didelių galimybių šalis, tu arba galėjai labai daug uždirbti ir tapti tikrai didžiuoju milijonieriumi, mes prisiminkime garsiausių Lietuvos milijonierių istorijas, tai būtent jų tos istorijos ir pradėjo rutuliuotis 95-ais, 6-ais, 7-ais, 8-ais, 99-ais, 2000-aisiais metais. Po 2000-ųjų jau daugelis tapo garsiais milijonieriais, jau skraidė, važinėjo prabangiais automobiliais ir įvairiausiam kitom tokiom tikrai, nežinau, prabangą demonstruojančiom priemonėm, pavadinkim save, rodė, demonstravo ar kitaip afišavo. Ir tikrai, jeigu tu buvai protingas, jeigu tu buvai sumanus ir nelinkęs į avantiūras, ko beje Kadamovas, manau, nelabai pasižymėjo, nes visgi daugelis laikė kaip avantiūristų, tai tu galėjai tikrai labai puikiai užsidirbti iš verslo ir tu galėjai tapti klestinčių tuo metiniu verslininku. Bet vat, jisai kažkokiais ėjo kitais keliais žmogus ir taip atsitiko, kad jam tiesiog buvo ar parodytos durys, ar tiesiog jis pats pasirinko, bet taip nutiko, kad jis vieną 1928 metų dieną paėmė ir išvyko iš Lietuvos. Yra dvi versijos. Vieni kalba, kad jis išvyko norėdamas atversti naują puslapį, Amerikoje pradėti verslus tokius, kurie jam galbūt nepavyko Lietuvoje, nes jo nelabai suprato tuo metu kaip verslininko, kaip jo verslų atstovo ir tarkim, jo propaguojamo verslų. Nelabai norėjo tuo metinę publiką, nes kitas buvo mąstymo žmonių. Bet kita versija dar yra, kad jisai visgi galėjo bėgti nuo tų skolų įsiskolinimų Vilniaus brigadai. O koks buvo tada lūžio taškas jau Amerikoje, nes, na, kiek išsiaiškinom iki tol, jis nelabai darė nusikaltimų, o... Nebedarė visiškai. Nedarė net taip, visiškai. Taip, nėra tokių duomenų oficialių tikrai, nebent kažkas pogrindyje, ko mes galbūt nežinom iki šiol, ar ne. Ir tada per mažiau nei metus 5 pagrobti, žiauriai nužudyti žmonės, tai kas buvo tas lūžio taškas, kad jisai pasirinko būtent tokį gyvenimo būdą. Ir dar vienas aspektas, kiek domėjausi, kad jį pažįstantys žmonės, na, šiek tiek stebėjosi, kad jisai, na, iš vis gali tai padaryti. Iš tikrųjų, tai man labai teko nemažai bendrauti pastarosiomis savaitėmis per knygos, pavadinkim, pristatymo reikalus. Atsirado patys kiti žmonės, kurie bendravo su Jurijum Kadamovu, kaip jis jau buvo pasodintas į kalėjimą Amerikoje, kaip jis laukė pirmo teismo sprendimo, kaip jis laukė apeliacinio teismo, nes jau būtų teismai prasisuko Jungtinėse Amerikos valstijose. Paskutinis apeliacinis teismas buvo paskelbtas 2018 metais, pirmasis netgi 2007, tai toks didžiulis laiko intervalas ar nepraėjo. Ir sakykim, kad iš tikrųjų juos irgi visus labai nustebino, dėl ko vat jis Amerikoje veržėsi į tos nusikaltimus ir kodėl jis tapo tokiu, ko jisai beje nepripažįsta savo nusikaltimu, jisai kategoriškai atmeta visus kaltinimus, kad jis buvo su kažkokia nusikaltėliu hebra, kad darė kažkokius negerus tamsius dalykus. Na, jisai absoliučiai neigia iki šiol savo kaltę. Tai yra vienas toks momentas, bet tie žmonės vėlgi irgi vartė tos dokumentus oficialius, skaitė sprendimus ir sako, nu tikrai jisai nepanašus į angelą buvo, arba kad jisai darė tik tai nužudimus su kiekvienais kitais bendrais. Tai susidaro tiesiog įspūdis, kad jis Amerikoje ieškojo bendraminčių, kad norėjo tiesiog jau uždirbti čia ir dabar, kuo greičiau pinigų. Amerika visgi ne Vilnius, ne Kaunas, ne dar kažkokios kitos šalis, o tuo metu Amerikoje visgi irgi buvo taip, pavadinkim, tą teisėsaugą ne ypač tokia stipri, nes tai dar buvo iki rugsėjo 11-osios, po rugsėjo 11-osios ypatingai buvo pradėta žiūrėti galbūt stipriau ir tai turbūt daugiau terorizmo, bet nei kriminalinius nusikaltelius, kriminalinius dar šiek tiek vėliau ir manyčiau, kad netgi nuo po Kadamovo visų nusikaltimų ir jo gaujos, tai todėl aš manau, kad jie rado kažkokią landą, jisai tiesiog susipažino su kitais rusakalbiais žmonėmis, rusiškai kalbančiai žmonėmis. Jis pats net nemokėjo angliškai, kiek žinau. Taip, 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 jisai nemokėjo angliškai ir vat tiesiog susiformavo jų tokia brigada, pavadinkime, iš Latvijos piliečio, ukrainiečio, Baltarusio, Sankt Peterburgo, Rusijos darbėrots atstovų keletas buvo ir štai vat Jurijus Kadamovas iš Vilniaus. Ir susiformavo jų tokia hebra, kuri nusprendė tiesiog grobti turtingus žmonės Los Andželė. O Los Andželas yra nusenai žinomas kaip pramogų pasaulio žvaigždžių, tai yra muzikos, kino žvaigždžių meka, sostinė ir labai turtingų žmonių miestas. Todėl jie ten ir jachtas nomavosi, ir prestižinius automobilius nomavosi sudaryti tą
turčių įvaizdį, lindo į kontaktus įvairiausiais turtingais klestinčiais žmonėmis. Na ir iš tiesų buvo laikotarpis, kad nuo 2001 rudens iki 2002 metų sausio pabaigos jie per tą, tarkim, kiek čia galim paskaičiuoti, netgi 4-5 mėnesį, per 4-5 mėnesių laikotarpį jie savo aukomis pasirinko net 5 pakankamai klestinčius žmonės. Ir jos nužudė, ir kaip vėliau vat, ir buvo kalbėta, kad ne vien tik tai jie pagarsėjo tais nusikaltimais, bet ir oficialiais bylos duomenys skelbė, kad jie užsiminėjo pinigų plovimų, galbūt netgi kokaino kontrabandą, organizavimų, dalyvavimų, prisidėjimų prie viso to, dar mažo to, kad netgi sėdėjo Los Andželo kalėjime, kaip sėdėjo Kadamovas ir jo bičiuliai tame Los Andželo kalėjime, jie organizavo pabėgimą iš to kalėjimo. Tai vėlgi buvo dar vienas straipsnis jiems pridėtas, kaip ypatingai prie sunkių nusikaltelių charakteristikos. Tai sakykime, tikrai labai turtinga kabutės ir tokia plati kriminalinė biografija, kuri vat, tos žmonės šiandien, nežinau, mini Amerikos žiniasklaidoje ir būtent kaip monstrus, arba galbūt ne dėl to, sakykime, šiandien dienai Kadamovas ir sėdi viename iš pačių griežčiausių Amerikos kalėjimų, tai yra Terre Haute, Indianos valstijoje, kur visiškai yra netoli Čikagos. O man labai įdomus aspektas yra, kad bylos medžiaga, na, net nebuvo išversta į rusų ar lietuvių kalbą, jam suprantama, bent jau jis taip sako, ar jūs patvirtinat šitą aplinkybę? Aš kalbėjau su jo advokatu, kuris yra paskirtas Lietuvoje, vilnietis, tai jis man lygiai tą patį minėjo, kad taip, kad jam vas godėsi, Jurijus Kadamovas, kad jis niekada iki šiol net nebeturėjęs yra galimybę susipažinti su visa bylos medžiaga, kad jis skaitė ne va, tai tik tai sprendimą, bet jis bylos niekada nėra matęs iki pat šiol ir jis jaučiasi nuteistas nepagristai. Čia šiaip labai toks įdomus, atsiprašau, kad pertraukiu aspektas, nes pavyzdžiui, Europoje, tai Europos žmogaus teisų teismas turbūt tokį procesą iš karto nuliuotų, nes yra na, vienas iš reikalavimų teisės į teisingą teismą, kad būtų gimtaja kalba taip, patikti visi duomenis. Tai va tie man Europos ir Jungtinių Amerikos valstybių teisiniai skirtumai, kokius jūs pamatėte esminius nagrinėdamas šitą istoriją. Tai va ir būtent tie patys užsienio reikalų ministerijos darbuotojai, Amerikoje lietuvių garbės konsulai, diplomatai, irgi lygiai tą patį girdėjo iš paties Kadamovo ir jo tuometinio advokato Amerikoje, kad va Jurijus jiems skundėsi, kad irgi neturėjo galimybės su byla susipažinti, nes jis nemokėjo angliškai, su jo rusiškai irgi nelabai bendravo, jį neva taip praignoravo ir va visokiausia tokie momentai buvo, kad jis iki pat šiol taip ir neturėjo galimybės, kaip sakoma, į teisingą teismą. Todėl jisai šiandien yra užginčijęs, jisai prašo, jisai yra užsienio reikalų ministerija netgi padavęs teismą ir jisai prašo, kad būtų jo byla peržiūrėta iš naujo arba tiesiog būtų jam tiesiog išjungti tie visi kaltinimai, iš kuriuos jisai sėdė jau beveik 20 metų už grotų, ar ne. Tai jeigu tai paaiškėtų kažkada ateityje, aš manau, tai būtų didžiulis skandalas. Dar vienas yra įdomus momentas, kad prieš dešimtmetį, nežinau kaip dabar situacija, bet manau nelabai bus pasikeitus, kad iš viso kartu su Jurijum Kadamovu buvo bemaž 13 asmenų, kurie buvo Europos Sąjungos piliečiai, nuteisti visose Jungtinėse Amerikos valstijose irgi mirties bausmėmis. Tai irgi toks skaičius ganėtinai yra, pasakykime, nedidelis. Ar jiem įvykdytos tos bausmės, vėlgi sunku pasakyti, nes kiekvienais metais amerikiečiai labai kariauja su mirties bausmių vykdymu. Ir taip, jeigu žiūrint, tai kiekvienais metais vis daugiau valstijų sąrašas, kaip sakau, platėja auga, kurios jau atsisako mirties bausmės galimybės, todėl aš manyčiau, kad ar jam bus įvykdyta mirties bausmė, aš labai abejoju. Aišku, aš to nelinkiu jokiais būdais, bet bent jau kiek aš žiūrėjau oficialius duomenis, iki 2023 metų jo tuose sąrašuose nėra. Jis, kaip suprantu, į Lietuvos pilietybę čia buvo užsiminta, kad kabinasi netgi kaip į gelbėjimosi ratą, nes jeigu jį persiustų vykdyt bausmę į Lietuvą, tai jisai automatiškai bausmė pasikeistų į kalėjimą iki gyvos galvos ir į šitą istoriją netgi dabar žymus politikas ir tuo metu Žygimantas Pavilionis yra kažkaip įveltas, gal gali detalizuoti kaip? Žygimantas Pavilionis buvo tuo metu Jungtinės Amerikos valstijose Lietuvos ambasadorius ir jį labai spaudė įvairiausios organizacijos, lietuvių išeivijos, žmogaus teisų organizacijos, visokios human rights, kurios eina žmogaus teisės prieš mirties bausmę ir sako, na, jūs kažkas lietuviai būtinai nuvykite pas tokį Jurijų Kadamovą, kuris jaučiasi pamirštas, ignoruojamas, su juo nieks nebendrauja ir kuris jau nekartą grasino atsisakyti Lietuvos pilietybės, ką jau minėjom pokalbio pradžioje ir neva tai jis taip pat pasiims rusišką pilietybę ir jums bus dar blogiau.
Na ir kažkaip jie Žygimantą Pavilionį prispaudė, pavadinkim, kabutėse. Ir jisai sako, na, manau, kad būtų krikščioniška, reikia tikrai nuvažiuoti ir išklausyti žmogų, kas ten yra per problemą, nes užkniso, kaip sakau, ten tie visi raštai, pokalbiai iš šono ir visą kitą. Jis pats tiesiog žmogus norėjo nuvykti į tą Terehoto kalėjimą, ką ir padarė. 2012 metų gruodį ar 2013, dabar sunku pasakyti, prieš pat kalėdas jis nuvyko į Terehoto kalėjimą, kuris yra vienas iš 10 labiausiai saugomų ir griežčiausių kalėjimų Jungtinėse Amerikos valstijose, nes jame sėdi labai daugybė garsių ten kalinių, apie kuriuos Hollywoodas filmus yra susukęs ir tame tarp ir Bostono sprogdintojas yra vienas iš dviejų tame kalėjime sėdi, nes kitas jau prieš tai per operaciją buvo nužudytas pasipriešinęs pareigūnams. Ir Somalio piratas, apie kurį labai geras filmas yra susuktas su Tomu Hanksu. Ir dar daugybė kitų tokias ganėtinai žiaurius arba skandalingus nusikaltimus padariusių asmenų. Ir tame tarp ir Kadamovas ten sėdi. Tai Žygis tą vizitą kalėjime prisiminė kaip 1,5 valandos gero įėjimo iki jo kameros, nes buvo pastovi kontrolė, labai daugybė praėjimų, milžiniški baisus tamsus kolidoriai, labirintai, vartai, kur ten nesuskaičiuojama galybė. Na ir galiausiai jie atsisėdo Jurijaus Kadamovo kamerą, kaip man pasakojo, Žygimantas Pavilionis ir atvirai pasišnekėjo, kad vat, Jurijus Kadamovas jam vėlgi pasakojo tą patį, kad jis dirbo vairuotoju, kad jisai buvo susimetęs su kažkokia kompanija, kur nežinojo, kuri ką atlieka, kokius ten daro reikalus, bet sako, aš dirbau tik tai vairuotoju, aš juos vežiojau. Ar jie ten žudė žmonės, ar dar kažką darė, man sunku pasakyti. Greičiausia, kad galbūt nežudė, bet aš pats nieko nežudžiau. Jis, vat jo būtent buvo tokie žodžiai Žygimantui Pavilioniui. Nu, ar Žygimantas Pavilionis to patikėjo, ar ne, nu tai sako, aišku, kad jeigu jisai dirbo vairuotoju, tai jis turėjo mąstyti, kur jis dirbo ar su kuo dirbo, tai vėlgi jo galbūt šitie argumentai per daug neįtikino. O kiek manot jūs, ar tokia versija yra reali, nes, na, ne vienas atvejis yra išlindęs jau po mirties bausmės, kad, na, visgi nekaltas žmogus buvo nubaustas, o šituo atveju gal tikrai nekaltas žmogus sėdi ir laukia mirties? Man tas labai, iš tikrųjų, kelia irgi abejonių, kad vat, žmogui nebuvo duota medžiaga visa parūpinta, visi duomenys ir netgi jisai pats tiem patiems užsienio reikalų ministerijos darbuotojams ir konsulams skundėsi, kad jau tuo metu jam buvo paskirti advokatai, tai yra valstybės skiriami advokatai amerikiečiai, kurie norėjo kuo greičiau nustumti tą bylą ir sako, man toks vaizdas buvo, kad jie ne man dirba, bet jie nori greičiau, kad mane nuteistų, tiesiog mane ignoruoja. Tai va tie visi tokie dalykai, nesusipažinimas su byla, tuo advokatu tokie keisti momentai, iš tikrųjų verčia, aš manau, galbūt atidžiau pažiūrėti tą bylą. Ir man tam tikrų abejonių tikrai sukėlė, kad galbūt jisai buvo kaip, ai, čia kažkoks iš buvusios Sovietų Sąjungos, Lietuvos, mažai dar žinomos valstybės, tuo metu ypač Amerikoje, ar ne. Ir galbūt jis čia kaip ir galėtų važiuoti to už tos nusikaltimus į kalėjimą, arba ten tiesiog jam gali būti sušvirkšta ten mirtina nuodų dozė. Tai aš manyčiau, kad galbūt reikėtų bylą iš naujo peržiūrėti atidžiau, nes tikrai Amerikoje, neslėpkim, yra daugybė atvejų, kai žmonės paaiškėja, kad 20 metų sėdėjo nekaltai, daugiau nei 20 metų arba tiesiog buvo netgi mirties bausmė nuteisti, bet vėliau kažkas atsiranda ir papasako, kad jie kaip ir nedarė tų nusikaltimų, nes jie tiesiog buvo apkalbėti kažkieno arba byla buvo netaip teisingai išnagrinėta. Todėl manyčiau, kad jo atveju tikrai galėtų mūsų valdžios instancijos šiek tiek pasižiūrėti šitą bylą vėl iš naujo. O jūs garsėjat kaip žurnalistas, kuris yra prakalbinęs turbūt žiauriausius Lietuvos nusikaltėlius. O ar bandėt su pačiu Kadamovu susitikti akis į akį? Ir jei bandėt, tai kaip sekėsi tas procesas? Tai mes su Kadamovu esam susirašę laiškais jau daugiau nei prieš 10 metų. Ir tarkim, šitos knygos atsiradimas buvo planuotas kur kas anksčiau. Aš su Kadamovu jau bendravau tada, kai dar nei vienos knygos nebuvo parašęs. Tai buvo galbūt 2010 metai. Ir taip jau atsitinka pas gyvenime, kad tu tiesiog vieną knygą leidi tuo metu, kaip atrodo tuo metu žmonėm reikalinga, jiems reikia, arba visuomeniai kokios nuotaikos klando, tu, kaip sakau, taikai į to laikmečio aktualijas, tendencijas, kažkiek galbūt panašiai kaip su straipsniai žurnalistai, ar ne. Ir man tiesiog taip gavosi, kad aš kiekvieną kartą tą temą vis ją vilkinau, vis atidėliojau ir atsitiko taip, kad šiais metais visgi nusprendžiau ją išleisti. Nors medžiaga tikrai buvo renkama eilę metų ir taip mes labai daug kartų esam bendravę laiškais,
per jo artimuosius, kad visgi aš noriu labai susitikti, susikontaktuoti, bet vis kažkokie būdavo trukdžiai, kažkokie kiti momentai. O tai trukdžiai buvo iš jo pusės ar gal iš to kalėjimo, kuris... Ne, komunikacija iš jų pusės, iš jo ir jo artimųjų, nes būdavo galbūt labai delsiami atsakymai. Ten tiesiog kažkoks būdavo labai paprastas klausimas, bet atsakymas pareina tik už 2 mėnesių. O žinot, į Terehoto kalėjimą Indianos valstiją nuskristi vis tiek, tai nėra nuvažiuoti į Šiaulių kalėjimą arba į Pravieniškės. Tai yra tikrai kur kas rimčiau ir tai yra jau skrydžiai, tai yra visai visokie kitokie derinimai, visi kiti dalykai. Bet aš manau, kad mes dar su juo tikrai pasimatysim, nes tai nėra planuose šitas projektas vien tik tai knyga. Aš manau, kad šitas daiktas tikrai yra vertas netgi ir dokumentinio filmo, ar atskiro televizijos serialo su dokumentiniais elementais. Todėl aš manau, kad tikrai būtų labai, labai fainai ateityje susimatyti ir susibendrauti gyvai, nes aš manau, jeigu mes kursim jau kažką rimčiau, tai yra filmą arba, kaip jau ir minėjau, kažkokį mini televizijos serialą dokumentinį, tai bus neišvengiama, kad reikės tiesiog tikrai bendrauti gyvai akis į akį. Ir jisai pats irgi buvo už kontaktą gyvą, kiek aš žinau. Tik tai sakau, vat, šiek tiek galbūt su komunikacija mes strigom, bet mes per laiškus, per kitus momentus esam bendravę. Ir man pasirodė pakankamai komunikabilų žmogus, kuris savotiškai galbūt ir nori eiti istoriją. Tai suprantu, ruošiatės dar kurti kažką, nes nekartą sakyta, kad verta šita istorija yra filmo. Taip, vat, žiūrėsim, kaip vat, dabar pasaulis toliau gyvens, nes visgi šie metai tai yra iš viso labai tokie kosminiai ir daugybė netikėtumų yra ypač mums kuriantiems žmonėms tiek knygas rašantiems, tiek filmus kuriantiems, nes iš tikrųjų dabar yra labai neprognozuojami dalykai, kalbam apie kažkokias antras bangas, todėl aš manau, apskritai šiais metais Amerikoje labai yra daugybė kitų aktualių, tai ir prezidento rinkimai, ir tie patys rasizmo protesto akcijos, įvairiausios mitingai, todėl nežinau, galbūt šios metus mes jau paliksime į šoną, bet ateinančiais metais visko gali būti, kad dar grįšim prie šitos Nebijot, temos. Kad amerikiečiai aplenks, nes true crime'as labai populiarus, aš kiek žinau, vienoj laidoj kriminalinių, kur na, istorijos, tai vienas epizodas yra netgi skirtas. Taip, taip, yra. Sorry. Bet jis nėra išvystytas ir aš manau, kad vis tikai amerikiečiams reikės atvažiuoti į Lietuvą ir šito istorijoje šiandien aš būsiu geriausias gidas, nes aš praėjau visus tos takus. Ką veikia Jurijus čia Vilniuje, Lietuvoje, su ko jis bendravo, kuo jis kvepavo, nes iš kitos šalies atvykstantiems žmonėms visgi sunku būtų paimti ir nuvažiuoti, kaip ir aš manau, tikrai būtų sudėtinga šiandienai mums važiuoti į Los Andželą ir tas vietas visas aplankyti be kažkokių žmonių pagalbininkų paramos, tarkim, pagalbos arba informacijos suteikimo, nes kitos šalies visą laiką yra nu, tam tikri kiti niuansai. Todėl, jeigu amerikiečiai atvažiuos, tai gal ir padarysim bendrą projektą. Ir pabaigai man labai įdomu būtų sužinoti, kaip jūs pirmą kartą išgirdote apie Kadamovą, ir, nes jis Lietuvos spaudoje net nebuvo aprašytas, aš net neradau apie jį straipsnių tuo metu, kai teisė Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų spaudoje, buvo aprašytas tas procesas. Tai kaip kada jūs išgirdote apie šitą vietą? Buvo labai minimaliai pas mus iš tikrųjų žiniasklaidų, bet labai taip minimaliai prabėgom, nes vis tiek taip, sakykime, tai yra lietuvių pilietis, tai automatiškai keletas naujienų agentūrų ir leidinių, ta žinutė buvo paskelbė, bet ta žinutė buvo labai tokia. Ir aš irgi, kai pradėjau rinkti medžiagą knygą, aš galvojau, kad tai bus mano pati ploniausia knyga, bet iš tikrųjų aš pažiūrėjau, kiek yra daugybė įvairių įdomių dalykų, posūkių ir kitų momentų, kad jinai tapo mano viena iš didžiausios apimties knygų ir storiausių, tai mano paties nuostabai. Ir sakykime, istorija yra įdomi, tarptautinė, ir mane galbūt tas daugiau užkabino, kad visas veiksmas vyko šalia Holivudo. Nes mes žinom, kas buvo Mansonas, praeitais metais Tarantino, netgi galima sakyti, filmą sukūrė Mansono su keltom žudinėm, bet galima sakyti, kad mažai ko atsilieka nuo Mansono Jurijus Kadamovas, nes vėlgi irgi visi nusikaltimai vyko šalia Holivudo. Ir Amerikai, Holivudas tai yra kažkokia šventovė ir jeigu ten vyksta kažkokie labai baisūs dalykai, tai irgi labai žiūri tos žmonės kaip į kažkokius didžiausius siaubūnus, baubus. Ir todėl, sakykime, man labiausiai tas vat, būtent ir užkabino jų istoriją, kad tai ne kažkokiam eiliniam Amerikos miestelį vyksta veiksmas, bet šalia Holivudo ir aš iškart supratau, kad šitą istoriją tikrai yra verta didesnio dėmesio. Tai labai ačiū, kad atvykote, lauksime kitus kartus ir labai laukiam, kada galėsiu perskaityti šitą knygą. Dėkui. Tai dėkui, kad žiūrėjote ir viso geriausio. Ate.